Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato InnoVood. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūs klausotės Ekspertai pataria laidos. Ir šiandien mes bandysime aiškintis, kokia gi yra tvari alternatyva medienai statybose. Siekdami saugoti miškus, kuo keisime mes medieną, kas yra biokompozitas, koks jo potencialas ir pranašumas statybų procesuose, įrengiant terasas, statant tvoras ir kitas būsto apdailos procesus įgyvendinant. Malonu pristatyti laidos pašnekovą. Šiandien pas mūsų studijoje vieši bendrovės InnoVood savininkas Laurynas Savickas. Sveiki, gerbiamas Laurynai. Sveiki, laba diena. Iš tikrųjų, skamba labai taip pakaitalas medienai, statybose tikrai skamba ambicingai, ypač šiandien klimato kaitos keliamų iššūkių akivaizdoje, ar ne, kiekvienas gamtą tausojantis sprendimas tikrai yra labai sveikintinas, siektinas ir trokštamas. Taigi, kas yra tas pakaitalas, tvarus pakaitalas medienai, pasakykit, papasakokite mums. Mes tai jį vadinam kaip medžio plastiko kompozitas, arba angliškai jisai galbūt yra tokios trys raidės kaip VPC, tai Wood Plastic Composite, lietuviškai medžio plastiko kompozitas, arba amžinas medis, netgi mes taip jį vadinam, kadangi yra ilgalaikis, praktiškas. Ir jau nuo 2011 metų mes jį puoselėjom, gaminam, tobulinam, inžinierinam, kaip čia lietuviškai, vystom tą visą reikalą. Žodžiu, tai yra biokompozitas, kaip biokompozitas, jis sako. Taip, jis tokio oficialus jo pavadinimas, biokompozitas yra. Šiaip jis yra kompozitas, bet atsiranda mūsų terminologijoje žodis bio, dėl to, kad jis yra visiškai iš perdirbtų medžiagų. Ir dabar, iš ko jisai yra pagamintas, kad jisai jau medį keičia pas mus? Medį keičia, bet čia gavosi taip tradiciškai, mes iki to laiko, kol įsidiegėm šitą technologiją, jau nuo 2006 metų mes labai sėkmingai perdirbinėjom langų profilius. Tai yra senų langų, ne tai kad senų, tai yra daugiau iš langų gamintojų, tai yra rimtų kompanijų, jeigu galiu netgi pavadinti, ar kas žino, ar Rehau, ar Šiuko, tokie vardai, kur gamina plastikinius langus, tai mes superkame tų langų atraižas iš gaminklų, iš gamintojų. Nu ir jas sėkmingai perdirbėm, rūšiuojam, tvarkom, žodžiu, tai yra tam tikra atliekos tvarkymo produktas. Tai viena dalis yra ta, kad mes supirkinėjom tuos plastikinius langus, kurie nelabai paprastai yra perdirbami, nes tai yra vis tiek yra PVC vadinamas polivinil chloridas, kuris sunkiai dega, net nedega. Jisai yra truputį kitokios cheminės formulės negu kiti polimerai. Jisai yra daug labai toksai trapus ir jisai nelabai lengvai perdirbamas. Taip kad tiesiog atgal į langų pramonę ir galima naudoti arba į kitokius profilius, į vamzdžių pramonę, kur, ta prasme, kur vat yra padarytas iš profilio. Žodžiu, jūs antram gyvenimui prikeliate tą medžiagą langų, ir dar labiau ją, kaip sakant, adaptuojate antriniam panaudojimui. Tai yra viena dalis yra langų profiliai. Kita dalis yra medžio miltai, kuriuos mes irgi lygiai taip pat susirinkam iš baldų gamintojų dabar, arba šalimais mūsų gamyklos dabar dar yra ir parketo gamintojas netoli, tai mes iš jų susirinkam tas irgi pjuvinas, kurios nepanaudojamos deginimui, nes yra variantas, jie gali padaro granulės deginimui, o mes jas prikeliam ne deginimui, o prikeliam vėl atgal į profilį. Mes turim tokį tų pjuvinų paruošimą, jos mes sumalam, susidžiovinam, padarom tam tikrą frakciją. Tai vat, jūs maišote juos, taip, ar ne? Taip, dviejų langų atlieka su mediena. Tų dviejų medžiagų mišinys ir gaunasi tas kompozitas. Tai čia vat atsiranda ta vadinama formulė, ta paslaptis,
kaip viską tą sujungti ir kaip tas viską technologinį, cheminį procesą išvystyti į tolimesnį gyvenimą. Ir išvaizda, galutinė išvaizda, jinai kaip medžio atrodo, tokia kaip, kaip pati mediena. Kaip dauguma tų klientų arba vartotojų klausia, sako, čia plasmasinės lentos ar plasmasiniai profiliai. Mes sakom, ne, tai ne plasmasiniai, tai kompozitiniai. Nes jo, jisai atrodo kaip medis, kvepia netgi kaip medis, jisai, taip tvarus, jo, švelnus, kaip medis, apdirbamas taip pat tais pačiais instrumentais kaip mediniam. Taip, yra niuansų, kai paskui pasiplėsiu, gal truputėlį galėsiu papasakoti apie visus montavimo subtilybės, apie jo tų kompozitų, apie poveikį atmosferos į juos. Nes va, čia turbūt viena iš pagrindinių temų, apie ką mes galėtumėm pašnekėti, apie tų daugelio kitų gamintojų ir apie esamų kompozitų rinkoje blogasias kažkokias tai savybės. Trūkumus, pasakykime, taip, trūkumus kurie... Nes yra nepaslaptis ir mes dar turėjom iki 17 metų šiokių tokių technologinių nesklandumų, kol galutinai tą visą technologiją įsivystėm. Dabar jau mes jau tikrai galim garantuoti, kad mūsų kokybė yra 25 metam, mes taip deklaruojam kol kas, bet yra projektų, kurie jau vės nuo 2011 metų tikrai laikosi ir vystosi toliau, ta prasme, savo tą tvarumą ir praktiškumą galima jau pažiūrėti per mūsų tą 12 metų šiokį tokį praktiką. Tai jūs jau užsiminėt šiek tiek apie pritaikymą, tai dabar jau ir pasakykite, kur biokompozitas yra pritaikomas statybose, namų interjere, ar visą platų spektrą įvardinkit, kur naudojamas biokompozitas? Populiariausia šiandien dienai tai yra turbūt terasos. Terasų gamyba, terasinių lentų, bet taip yra turbūt netgi visam pasaulyje, čia dabar toksai yra į profilis, bet mes jau labai nemažai esam išvystę ir fasadų apdailoj, tvorų panaudojimą, ta prasme, esam, turim tokius suolų gamyboj, baldų, ne tik eksterjeras, bet ir interjeras, interjeras, galiu pasakyti pavyzdį, Vingio parko solai yra padaryti visi iš mūsų kompozito tos arenos. Tai visi, kas Vingio parką koncertuoja, kas ten laksto tais laiptukais, tai žinokit, ko sėdite. Galit pasitikrinti, jo. Tai čia yra viskas susiję turbūt su statybų verslu pagrindė, bet vystosi viskas ir baldų pramoniai po truputį, nes vis tiek ta mediena yra ribota kažkiek tai, ir aišku, jinai brangsta, ir žinau, mes patys dar neturim, bet jau yra vokiški tokie, žinau, netgi, kur stiprus gamintojai kėdžių gamybui. Po to dar toliau viskas vystosi ir į netgi automobilių pramonė. Netgi čia, jo, ten yra. Nepagalvotum. Taip, yra, žinau, viena gamintoja, kuris gamina aušinimo ventiliatorius iš kompozito. Jau su kompozito, jo, tai ir kitur, namų apyvokos reikmenės prekėse, ten maisto apyvokos, tos šakutės visos vienkartinės. Įrankiai, jau irgi eina truputį. Ten, žinoma, kiti polimerai. Čia yra būtent sudėtinė, mes, kadangi esam, kaip ir kalbėjau, turim patirtis ir viską ant PVC, bet yra kiti gamintojai, kur naudoja visus kitokius polimerus ir kitokius užpildus. Nebūtinai tik tai mediena. Galima naudojami net ir ryžiai. Yra, kas naudojame, bambukas, nu, yra daug skirtinių tų sudėdamųjų dalių. Visokių alternatyvų tikriausiai ieškoma, kad pakeistų tai, kas mums dabar ypač svarbu, tai yra medis, kaip ir kalbėjom. Laurynai, jūs prakalbote apie tam tikrus trūkumus, ar ne, ir tikrai labai jautres vietas ganėtinai žmonių gyvenime, kur naudojamas biokompozitas, ir tada norisi klausti, kaip yra su kontrole, kaip yra su kokybės kontrole, sertifikavimais.
nes na, iš tiesų viskas, kas liečiasi prie mūsų ar, ar kur mes esam, kvepuojam, na tikrai norisi būti užtikrintų, kad tikrai mes švariu oru ir kvepuojam švariomis priemonėmis liečiamės. Tas yra labai svarbu ir šiaip čia irgi vienas iš tokių dažniausiai užduodamų klausimų vartotojų, ką man reiktų daryti, kaip man pasirinkti, kad neatsitiktų, sakykime, kaip atsitiko ten kažkada, tai kažkokiam tai mano kaimynui ar mano pažįstamui. Ir sakau, tokių patirčių, kur netgi viešose vietose yra, jau netgi yra net nesaugu kitą kartą ant to. Tai mum labai sunku kiekvieną kartą įrodinėti, kad vis dėlto kompozitorius yra gerai. Nes jau yra dalis rinkos tokia susiformavę, kad tai nėra gerai. Aš pats suprantu, kada yra parenkamas nekokybiškas produktas ir aišku, čia turbūt dėl nežinojimo pagrindė ir dėl biudžeto tam tikrų nepilnai niuansų. Tai tada turbūt yra pasirinkamas pigiausias. O kai pasirenkamas pigiausias, tai nereiškia. Mes žinome, kokias pasiekmes dažniausiai būna renkantis pigiausia. Kokias gali būti. Tai o grįžtant prie sertifikavimo ir kontrolės, tikriausiai na, vis tiek yra kažkokie tyrimai daromi, jūs kažkas prižiūri, nustato, kaip čia vyksta? Mes esam tokioj vokiškoj asociacijoj, tenais yra problema ta yra, kad dar nėra sukurta standarto. Mhm. Nėra kažkokių realių standartų, pagal ką būtų standartizuojamas šitie profiliai, šita medžiaga. Tai vokiečių gamintojai susikūrė tokią asociaciją, įtraukė iš kitų šalių į savo, jie turi pasiruošę tam tikrą bandymų visų medžiagų bandymų kurios reikia pasiekti. Tai ten, aišku, yra ir nedegumas, ir neslidumas, ir pralinkimas. Kriterijai, kurios turi atitikti tam tikrus kriterijus. Tai mes ten siunčiam du kartų per metus pavyzdžius iš tų, turim visą tą tokį kaip ir bandymų laboratoriją, ar kaip ją pavadinkim, ir mes turim tuos visus kriterijus atitikti. Tai dėl to yra tas vadinamas toks sertifikavimas, galbūt nestandartizavimas. Tai va, tai vis tiek yra. Yra kažkokios, tai vienu žodžiu, kriterijai, sąlygos, kurias privalai atitikti. Tai čia pagrindė visi europiniai gamintojai jau jie tą stengiasi išlaikyti kokybės lygį, bet yra nemažai Azijos gamintojų, kur ir aišku, pagrindiniai, tai čia turbūt yra stipriausia Amerikos valstijos. Jos ten yra labai stipriai įsivysčios, yra labai didelis stiprus gamintojai. Tai jos čia tą pagrindinę rinką diktuoja madas, ne šitoje vietoje. Laurynai, gerai, jūs pakalbate, kad na, pigiausias, aišku, mes įsiaiškinam, kad tikrai labai dažnai būna su pasiekmėm. Tai apie kokias kainas mes kalbėtumėm, būtent biokompozitą? Tai sunku gal pasakyti apie kurioj. Na, ingim terasą, dabar sakėt, populiariausias terasą, produktas, ja, atsispirkim nuo to, kiek kainuoja atrinkti terasą arba tvorą pasistatyti. Tai mes tai taip sakom, kad turbūt beveik du kartus brangiau negu medis. Paprasčiausia taip, jeigu skaičiuojant, tai vėlgi yra tų visų skirtingų medžių. Yra egzotiniai medienai, yra dabar termo medienos, yra degintos medienos, yra ta prasme, ten, nu, yra visokių apdarojimo būdų dar su ta. Tai va, bet jeigu su paprasta mediena lyginti, tai turbūt būtų porą kartų brangiau negu kad paprastai. Tai jeigu čia taip galima sakyti, tai galbūt kokie taip 50-60 eurų terasos kvadratas kainuotų lentos. Plius, aišku, dar priklauso įrengimo kažkiek, tai dar darbai taip. Tai va tas vienas iš turbūt svarbiausių kriterijų yra įrengimas. Tuos kompozitus, aišku, yra labai svarbu žinoti, kaip juos pasirinkti. Kad jeigu yra galimybė gal pažiūrėti, ar yra koks, kur nors tas printerių įprintintas koks nors užrašas, reiškia, gamintojas jau jį vis tiek kontroliuoja, reikia deda kažkokias pastangas į tai, kad jisai būtų prižiūrėjim, kad jį būtų galima atsekti kažkada, tai kur nors kitom pasaulio gale, žodžiu, kokias medžiagos buvo sudėtos, kokiom temperatūrom buvo dirbta, kokiais režimais. Nu, žodžiu, čia daug yra tokių niansų, tai mes viską tą turim.
ir tą viską pasakojam žmonėm, kad jūs, jeigu galit, pasižiūrėkit, pastebėkit, kad bet, ką aš noriu pasakyti, kad vis tiek svarbiausias momentas yra įrengimas, nes tai yra medžiaga, kuri neturi kaip medieną savo vidinio plaušo. Jinai kaip yra tokia kaip daugiau kaip apdaila. Ir jeigu tu nesudėsi jai gerų pagrindų, tai jinai vis tiek ilgainiui, po kažkokiu laiko, gali pradėti šiek tiek keistis, nes žmonės nori to, tikisi vartotojas, kad tai gaus ilgą amžį, kaip sakom, 25, 30 ar kiek ten metų, man nieko nereikės daryti. Tai taip, turbūt jinai nesupus, turbūt jinai nesutrukinės per daug, jeigu iš gerų gamintojų, bet kad ją reikės, jeigu jinai gerai įrengta, ją reikės šiek tiek prižiūrėti, tai taip yra. Tai vat apie priežiūrą ir sakėm kalbėsim. Kokie čia stebuklai vyksta prižiūrint biokompozito terasą, pavyzdžiui, ar ne? Nu, čia vėlgi mes galim sakyti, kad yra tos vadinamos, kaip mes sakom, klasės ar kategorijos yra. Dabar mes dar gaminome, dar kažkiek tai turime tų profilių iš tos vadinamos kompozito, tos senosios generacijos, bet jau esam naują įsidiegę naują technologiją, kaip ir va tie, kurie amerikonai, kur diktuoja rinkas, jie daro tą vadinamą koekstrūzinę technologiją, čia tokie sudėtingi žodžiai, reiškia, paviršius yra padengtas profiliu viena medžiaga, vidu yra kita medžiaga, tai reiškia, ta viršutinė medžiaga, kur yra padengta yra atsparesnė atmosferos poveikiam, atsparesnė visokiai mechaniniam pažeidimam, paprastiem aliejaus išpilimam, vyno nupilimam, jeigu apie terasą kalbant. Praktiškesnės pasirinkimas ir tvaresnis, kaip apie ką mes šiandien taip, irgi labai labai norim akcentuoti, kad saugome miškus, saugome savo medžius. Taip. Mhm. Tai va, tai čia yra tas toksai, bet vis tiek šiaip kaip ir ant medinės, sakykim, terasos jo, ar kitokios, tai ar tokios netgi būna tų plytelių, vis tiek šiauriniai pusėje gali pradėti kažkokios tai samanėlės ten atsirasti. Tai kaip, taip ir ant tos pačios kompozitinės. Ja kart nuo karto reikia, jeigu pavyksta kartą metuose, nuplauti su šito aukštos lėgio šituo siurbliu, tai visai jinai atsinaujina ir vėl toliau viskas, bet taip, ją šiek tiek reikia pažiūrėti. Tai jeigu mes ten turim tokių, sakykime, Skandinavijos klientų, tai jie labai kalba apie priežiūrę, kaip, nu, angliškai maintenance. Sako, ar čia yra mažai priežiūros, ar čia yra be priežiūros. Tai mes taip sakom, kad nu, tokių dalykų, kaip be priežiūros, turbūt dar nelabai kas išrado. Vis tiek mažai priežiūros reikia turėti. Taip, kad mes taip ir deklaruojam visiems mūsų klientam, kad gali reikėti šiek tiek prižiūrėti tos kompozitinius profilius. Nu, bet jeigu per metus vieną kartą Taip, čia, jeigu kalbant apie terasą, bet jeigu yra, sakykime, kažkur tai tvoros elementai ar fasado elementai, tai ten tikrai nieks jau neprižiūrės ir nieks jau neprižiūri. Bet taip, mes galim sakyti, kad yra ir be priežiūros jau tokie profiliai, kuriuos mes ten, sakykime, įmontuojam į tvoras. Tai ten niekas neįstų, neplausų, niekas nevalys. Laurynai, o dažyt galima? Lakuot galima? Tokias... Na ne, neturėtumėm. Nes polimerai, jie neįgeria tų medžio dalis kažkiek gal ir gertų, bet šiaip mes nerekomenduojam nei realivuoti, nei prižiūrėti. Taip, yra ten iš karto įrengus galima šiek tiek ten nutepti, bet kažkoks toks rimtas efektas tai nebūna iš to, kadangi tą patį galit pasakyti, pamatyti su plastikiniais langais. Jeigu galima jį nudažyti, tą langą, bet po kažkiek tai metų tie dažai vis tiek nusilups. Gerai, o dabar ties apie garantijas, kalbant, kiek duodat garantijos savo gaminiams? Mes deklaruojam, kad 25 metus jie nesupus, su jais nieks nesitrys, nesugriauš kokie nors termitai, vabalai ar kažkas su jais. Bet šiaip pagal viską, tai 5 metam mes tikrai, labai sakau, dar kartą pabrėžiu, priklauso nuo įrengimo. Jeigu gerai įrengta pagal visas instrukcijas, tai mes netgi turim savo dabar įrengimo tokias brigadas,
mes iš praktikos, iš savo praktikos išmokom tą viską dalyką daryti ir mes įrenginėjom ne tik tai, kad pagaminam profilius, bet turim dar atskirą paslaugą, mes galim ir įrengti. Ir turim tikrai nemažai dabar patirties ir su statybų verslo vystytojais ir nekalbant apie privačius. Mhm. Visos statybinės bendrovės, ypač dabar labai populiaru terasos ant stogų, kur ten, sakykime, kad ir 12 aukšte vieną kartą. Penhausai tai vadiname. Jo, kad kažkada tai, jeigu medinė terasa ten įsirengus ir kažkada po kažkiek laiko ją reikėtų keisti, tai visi supranta, kokie yra šiandieniniai darbo kaštai. Ir investicijos kokios. Tai dėl to renkasi su kompozitu ir mes jau, aišku, ten ir esam susidraugavę ir su draudimo bendrovėm, mes jau ir galim tas visas garantijas duoti, kadangi mes žinom iš patirties, kad jeigu mes įrenginėjam ir mūsų profilis yra geras, tai tada mes tikrai garantuojam, kad čia viskas bus tvarkoje. Taip, mes esam mokinam ir kitus meistrus ir turim kitą patirtį, kad vis dėlto teisingai būtų viskas įrengta. Tai čia labai yra svarbus dalykas. Ne tik tai, kad tas profilis būtų geras produktas, bet ir įrengimo technologija atitiktų taip, kaip yra numatyta. Laurynai, kadangi man jau liepia baigti laidą, paskutinis vienas sakinys iš jūsų būtų apie tai, ar lietuviai atranda biokompozitą, ar auga jūsų klientų skaičius. Jo, taip. Žodžiu, atranda ir supranda jo tvarią misiją. Ką dabar labiausiai supranta, turbūt tai, kad mes kaip patys deklaruojam, pagaminę šitą profilį, mes nenupjaunam nei vieno medžio, neišpampuojam nei vieno litro naftos. Mes visiškai iš perdirbto atgaunam, ta prasme, antram gyvenimui prikeliam šiukšlės, ar kaip pavadinti, antrinius produktus. Noriu dėkoti Jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams primint, kad šiandien laidoje ekspertai pataria svečiavosi Innovud savininkas Laurynas Savickas. Jį kalbino aš, Lina Luneckienė, ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Ačiū labai. Laida ekspertai pataria pristato Innovud. Ekspertai pataria.